Politikai ir politologai toliau aptarinėja savivaldos rinkimų rezultatus ir skaičiuoja, kam jie buvo nesėkmingiausi. Vieni tokių – Laisvės partija, kuri Vilniuje neteko mero posto, o jos frakcija susitraukė per pus. Toks jau visatos balansas, kai ateini su šūkiu laisvė džiaugtis, tai visada yra ir laisvė liūdėti. Nausėdos patarėjai vėl sušoko į eterį su savo pasakomais apie MMA ir NPD. Kažkokia užsakomoji gerovė pas juos. Aš to perskambinsiu. Aušrinė? Lik Amerikoje, kiek tik tai gali. Aš Amerikoje. Aš su Gabrielium kalbu. Nes kai tu išvežiavęs, tai mum rinkimuose geriau sekasi. Iki Gabrieliau. Aušrinė, ar viskas gerai? Ta prasme, aš matau, kad negerai. Opozicijos nariai kabinėjusi. Gi aš tau aiškinau, kad jie tiesiog tau pavydi. Ne opozicijos. O tai kas negerai? Tu nesuprasi. Aš nesuprasiu. Dar ir kaip suprasiu. Mano visa karjera sudaryta iš to, kas negerai. Krizės, pandemijos, karai, Nausėdos patarėjai. Patikėk, aš esu negerumo ekspertė. Man tikrai gali sakyti, kas negerai. Viskas yra negerai. Na, nieko gero, jeigu viskas yra negerai. O jeigu konkrečiau? Tu matėjai, kokie rinkimai Laisvės partijai buvo. Čia yra visiškas, absoliutus feilas. Vilniuje turėjome 17 narių taryboje, liko 2. Turėjome savo merą, bet Šimašius tai viską užsiaurino, kad pusė laisviečių valdžia nebepralindo. Na, nėra blogai su tuo susiaurinimu, tiesiog labai plačiai nuskambėjo. Tai aš sakiau Šimašiui, tu siaurink tas gatves, bet taip suprotu, kad rinkimų nesugadintų, o tas kaip davė į priekį, taip davė. Imk. Čia kažkas užrašyta. Čia biudžeto deficitą skaičiavau, gali naudoti, vis tiek nepatiko, ką suskaičiavau. Net šitasgi mūsų Raskevičius į antrą turą neišėjo mero rinkimuose. Bent būtų buvęs negėjus, gal geriau būtų kažkaip pasirodęs. Bet kur tau? Pat ne. Jis net per rinkimus negali susilaikyti gėjumi nepabuvęs. Tokį mes tokį fainą, gerą vaibą rinkimų kompanijoje turėjom. O rinkimų naktį vaibas kažkur ir tiesiog dingo. Žiūrėk į pozityvą, Aušrinė. Vilniuje vis tiek turėsite 9 narius. Kurie darys tai, ką sugalvos konservatoriai. Na, prie to jau tu tikrai turėjote priprasti. Mes esam Vilniaus burbulo partija, o gavosi taip, kad turime tiesiog antrą turą Elektrėnuose ir viskas. Na, jūs jauni dar užauksite. Kur užauksime? Ingrida čia yra politinė partija, o ne paauglystės fazė. Kartais tu abejojau. Kaip sakai? Aš sakau, kad suaugusių gyvenimas yra sudėtingas, nuopoliai neišvengiami. Būtų bent dalyvių medalį gavę už pastangas. Aušrinė, pas mus rinkimai vyksta ne pagal Montessori programą. Bet žiūrėk, mes atėjom su spalvom, su vaibu, su fan, su balionais, su vienaragiais. Taip, Laisvės partija buvo politikos startuolis. Aušrinė, ar tu žinai, kad 90% startuolių žlunga? Grida, tavo buhalterinė skaičių paguoda visai neveikia. Feilinome per rinkimus, feilinome Seime su partnerystės įstatymus, su kanapė visu šito dekriminalizavimu. Ne partija kažkoks lūzerių burelis, praktiškai mes nusikencinam dabar. Nu, baik, iki kitų Seimo rinkimų tikrai neišnyksite. O paskui? Nu, paskui, nežinau, susirasite normalius darbus. Mes nenorim būti normalus, mes norime būti laisvi, faini, su veipais, su vaibais, su konversais. Dabar jau tikrai gailiuosi, kad neįteisinom rekreacinių kanapių. Čia tikrai padėtų. Kaip sakai tu? Aš sakau, kad tu nusišluostik ašaras ir eik dirbt. Nu, ko tu čia žliumbi, taigi ne karvę praradot? Vieną ragį praradom. Gerai, klausyk, Aušrinė. Viskas, nusivalyk ašaras, baig žliumti ir eik dirbti. Pritraukinėk investicijas, mums reikės sumokėti pensiją žmonėms. Viskas, dabar einu pas Čmilytę Nilsen, jai irgi guosti reikia. O dėl ko tu jį guosi? Dėl rinkimų. Liberalai nei Vilniuje, nei Kaune negavo nei vienos vietos. Bet liberalų merai jau yra Joniškyje, Plungėje, Rietave ir Tauragėje. Na tai būtent. Čmilytė nerimauja, kad liberalai tampa tik tai Žemaitijos miestelių partija. Bet to Viktorija labai nuliūdino, kad Pranckietis netapo Kauno rajono meru. Kodėl? Na, buvo tokia gera proga atsikratyti pranckiečių. Nepavyko. Taip kad einu guosti Viktorijos. Nusinaičių dar turiu. Oi, kaip man vis tiek trūksta vaibo gero.